manda aquele e-mail assim. Nice, né? Nu ką, žmogus planuojasi, keliauja, testuoja ir tokiu kliurku atsitinka. Ir dabar realiai esu pakankamai kritinėj situacijai, nes pasirodo, šitie du akumai, vienas šitas, kitas yra tenais gale padarytas, čia kišenėlė, čia akumas vidui, jie net nesugeba atiduoti reikiamos įtampos mano laptopui. Tai ta prasme, gaunasi taip, kad aš pajungiu sistemą, jos abi dvi užkrautos, pajungiu laptopą ir kokias 5 minutės krauna, po to čia yra datčikas, kuris jau pradeda pipsinti, jeigu jau nebegauna prietaisas tinkamos įtampos ir pradeda daugiau prašyti, o jau sistema nebegali duoti, žodžiu, būna erroras. Ir tas atsitinka po kokių 5 minučių. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad aš fiziškai, reališkai šitą visą sistemą veltui vežuosi. Nes jis yra realiai dabar tik dėl laptopo. Ir to nesugeba pakrauti. Tai... Bet. Aš namie turiu Kaune irgi akumuliatorių, truputį mažesnį vieną. Jisai geras, šitie yra po vieneto 12 eurų kaina. O to, nu, kur turiu namie, yra 32 eurai. Ir jis dar mažesnis, ne. Tai, bet aš su juo testavau, aš jį užkroviau ir pato naudojau kaip powerbank. Ir man jisai krovė gal 30 minučių laptopo ir pilnai išsikrovė. Tai man maždaug apie 30% užkrovė laptopo. Tai tas viskas ok. Bet ar įmanoma, nes koks buvo planas su šitom panelėm? Su šitom panelėm buvo planas, kad tu važiuoji, akumai sujungti ir tuo pačiu kraunasi ir laidas nuvestas į laptopą. Ir tu bevažiuodamas ant mano dviračio galo viskas pajungti ir tiesiog važiavimo metu viskas ok. Bet dabar gaunasi, kad nei jie tarnavo kaip powerbankas, nes neduoda tinkamos įtampos, nei kartu viskas sujungus. Tai dabar paskambinau broliui, paprašiau, kad atvežtų tą mano senąjį, tą geresnį akumą. Ir jisai atvažiuos prie lėktuvų muziejaus, mes ten susitiksim ir ištestuosim, ar išeis krauti akumą nuo saulės panelės ir tuo pačiu pajungti laptopą. Jeigu per 20 minučių neišleis jokių, 20-30 minučių neišleis jokių garsų ta sistema, vadinasi viskas ok, galėsiu krauti su laptopu. Jei vėl pradės pipsėti, vadinasi, man nebereikės vežtis nei akumų, nei saulės panelių, turės tik laptopą ir rozetinį pakrovėją. Ir jau laptopą užsikrausiu tik tais kavinėse, degalinėse ir prekybos centruose. Ką tai reiškia? Tai reiškia dar mažiau video, gal vienas į savaitę, nežinau, gal daugiau, čia priklauso kiek aukosiu savo laiko. Tai labai gaila, labai.
Tai dabar brolis man išgelbės arba neišgelbės ir jisai, manau, valandos bėgi turėtų atvykti. Tai baigiu krautis daiktus ir važiuojam. Nu ką, bratkis atvarė su mocu. Pajungiam saulės panelę ir dabar pajungiam tą mano senąjį gerąjį akumą. Jisai mažesnė talpa, bet jisai kokybiškas. Jo vieno kaina yra 32 eurai. Tų dviejų kaina yra 24 sumai. Tai dabar čia ten žalia mirksi, vadinasi akumas užkrautas. Čia žalia rodo, vadinasi saulės panelė irgi gerai veikia. Tai dabar tiesos akimirką einam jungti laptopą ir pabandysim jį paleisti kokiai 20 minučių. Ta prasme, dabar užkrautas, jau mirksi žaliai, tai reiškia akumas pilnas. Tai galim testuoti laptopą. Dabar imituosim situaciją, kad aš važiuoju dviračiu, saulės panelės ant dviračio, šita visa elektronika sujungta ir laptopas yra tašiai, vadinasi, jisai bevažiuodamas kraunasi. Tai dabar reikia šitą jungiklį. Nu ką, pajungiau. Šitą dėžutę pakelia įtampą tokios, kokios reikia laptopui. Tai oranžinė šviesa reiškia, kad sistema veikia, pajungta. Žalia per vidurį reiškia, kad akumas pilnas ir ta saulės panelė. Ir čia lemputė dega. Vadinasi, laptopas kraunasi. 10-15 minučių, jeigu nebus jokio čirškėjimo, tada vadinasi, galima viską kartu daryti ir saulėtų metu galima krauti, važiuoti ir viskas bus gerai. Tai dabar laukimo režimas. Gerai, super, viskas veikia. Jau praėjo koks 15-20 minučių. Jokių pipsėjimų, viskas tvarkoji. Lemputės gražiai dega, vadinasi ir saulė gerai atiduoda energiją, ir šitas gražiai dirba, ir laptopas kraunasi. Tai gerai, jėga išeis krautis kompą važiuojant. Ir supranti, jisai kai užsikrauna kompas, ane, full jau būna, ir tu toliau palieki tą sistemą ir tada dar pilnai užkrauna bateriją. Tai pavyzdžiui, aš su pilno kompu sumontuoju video, bet įkelimui man užtrunka laiko, supranti. Tai aš dar pasijungiu tą akumą pilną, dar 30% įkrauna. Tai jau galiu dar turėti laiko įkelti video į YouTube'ą. Tai viskas realiai gaunasi per vieną vakarą, ne per dvi dienas. Aš suprantu, Šaika, kad jums realiai neįdomu nei ta elektronika, nei ką aš čia pasakoju, bet man tai vienas svarbiausių dalykų kelionė, kad galėčiau filmuoti ir montuoti kelionės metu. Dabar viskas ok. Laptopas kraunas, akumas kraunas. Ir važiuojam į Latviją! Iešmuo! Power! O, iešmuo. Neįčiai dviračių šitą. Hebrytė. O visi žino iš Nemuno kelionės, kur pasienis Nemune pakuoja. Nu ką, matau tolumoje pasieniečių džibą, tai arba stabdys arba ne, 50-50. Važiavau pro Latvijos sieną ir galvoju, reikia būtinai pavalgyti, nes buvo Lietuvos pusėje šašlykinė. Galvoju, ne, reikia pirma nusifotinti su Latvijos siena, Latvijos žvaigždutėm ir tada jau kažkur čia nais sustoti. Jau taip desperadiškai ieškau, kur pavalgyti, nes skrolinu žemėlapis, bet radau visą tokią jauki vietą.
tai užsisakiau šašlykų ir mėsos kukulių sriubą. Ir spraiduko, tai cheers. Tai va, kadangi šiandien viskas taip nusivėlino, teko ir skubėti ir man dar netoli 40 km. Kažkas tok. Bet jau dabar nusprendžiau užsukti iš Via Baltikos, bus truputį aplinkelis, bet realiai didžiąją dalį, pusę kelio to aplinkelio važiuosiu paleivėję, tai mane ten neš kaip, nežinau, raketą. Nes vėjas koks 12 metrų per sekundę, o kai būsiai duoda, tai iš viso koks 15-16, tai nesmagu. Skanumėlis. Gerai šiltas maistas. Oi, gerai, pavalgiau, vėl atrodo lyg baterijos pakrautas būtų, vėl galiu mint. Truputį žvilkelį važiavau, tokią distanciją, kokių 5 km. Tai tenka atsargiai važiuoti, nespaudžiu, 12 km per valandą. Algirdai čia grina Namibija, tik reikėtų laukus pakeisti į sudžiuvusią žemę ir, nu žinoma, mes Namibijai tokio gero žvilkelio neturėjom. Čia sąlyginai geras, bet aš vis tiek neskubu, nes daiktų daug. Nu ką, šiandien gavosi truputį ilgesnis vakaras, ilgesnė diena, jau 9:30. Važiavau savo miegojimo vietą, gal ne taip prabangiai, bet sakyčiau, visai neblogai. Užsukau vien dėl to, kad išsukau iš Via Baltikos ir po to kaip ir pusė velnio buvo kelias, po to žvirkelis, tai taip visiškai viskas užtruko. Dabar dar užsukau į parduotuvę, nusipirkau jogurčiuko, sausainiukų, kažko norisi prie dešros saldesnio. Tai staigiai statausi palapinę, pabandysiu vlogą pamontuoti ir įsimaudyti. Čia karjeras, tai vanduo. Pusė velnio vanduo. O gal ten reikėjo stoti? Pliamo, gražesnis krantas. Tai va, gerai.